Užrybis, pradedam nuo dalykų Pasvalyje. Pavyzdžiui, Dagoberto Penijos fokusai. Tomas Pačėsas kažkada barė Donatą Motiejūną, kad kamuolys pastoviai slysta iš rankų. Sakė, kamuolys pastoviai slysta iš rankų. Tai kamuolys lydo ir Dagoberto. Per vieną ataką, du kartus. Lieka pasvaliečių atakai, Penijai slysta kamuolys iš rankų, 3 sekundės, rytas. Ir čia jau pasiseka šiek tiek pieno žvaigždė. Pamenat, šį sezoną daug kalbėjom apie gerą Lekūno sportinę formą. Kamuolio matyti jam jau nebereikia. Jis jį jaučia. Arba užuodžia. Nors turbūt, kad jaučia. Šeimininkauja po savo krepšių išrašytas blokas, nors pieno žvaigždės yra antri mažiausiai. Ir Tomas Lekūnas nematė kamuolio iš pradžių. Na, kurioziška ataka, kurią surengė Pasvalio pieno žvaigždės. O Kailas Vyveris Klaipėdoje neužsibuvo, ko gero, dar ir dėl šito momento. Nepatiko epizodas nei Simui Galdikui, nei vienam nedidelio ūgio sirgaliui. Dabar visi ateina čia. Ir tai labai patinka vietos sirgaliams. Bus kada nors iš šio berniuko krepšininkas, ar ne? Bus tada galima prisiminti. 2019 kovo vidurį. O čia jau į LKL užrybio rubriką keliausia trys vaizdai, be jokios abejonės. Pasvalyje rungtynių pradžios privertė palaukti Vilniaus ryto sirgaliai. Prieš pat teisėjo švilpuką peržiūrėję kelionės į Pasvalį išlaidų kvitus, vilniečių fanai nevalingai šveitė juos į aikštę. Na, štai čia vaizdas, kuris nutraukė rungtynes Vilniaus ryto sirgaliai. Gerai, kad Eimantas Bendžius popieriukus likvidavo. Pagirtinai. Tik pat rankas kažkaip pakirto tie kvitai. Bet paskui Bendžius atsigavo. Kokie perdavimai paskui prasidėjo, nežiūrėdamas. Čia jau kaip Lekūnas praktiškai, ką? Pasakiškas perdavimas. Kažką ir Vestermanas panašiai organizavo su White'u. Nu, kažkiek panašiai. Tikrai. Ir Vestermanas Eurolygoje kaip dažnai klydo ir vėl dabar netikslus perdavimas. Vilniuje seną gerą, kas daugiau pramesim per vieną ataką, spėjo sulošti DJ Sealy ir Artiomas Paragovskis. Skaičiuojam. DJ Sealy, vieną turim, antrą turim, Artiomas vieną turim. Ir nugalėtojas aiškus. Vat jeigu Aronas White'as komplektuotų Žalgirį, tai Tomą Galecką panašu tikrai rinktųsi. Tik vat Šarūnui Jasikevičiui šitas gal bairis nelabai. Ne viskas šiemet patiko ir Nikitai Balašovui. Kažkas tarp Milžino Halko, Verasėlės ir Filipo Kirkorovo. Nors šiaip trūko tik geresnio kojų darbo ir gautųsi puiki rusiška Kalinka, Maja, tai Kalinka.